Kritiškai įvertinus mūsų intersubjektyvios realybės subjektų konsteliaciją hegemonijos principu, mums pažinime empirinės tikrovės lygmenyje aš jaučiu turintis pagrindą kvestionuoti iškeltojo poreikio gyvendinamumą pasireiškinti net ne dichotominio, o esmingai pluralistinio pobūdžio preferencijų išraišką. Nu tai pala, taip ir neatsakėjai. Nu, mam, ko neatsakiau? Ar pieno vakare nupirksi? Ko tokio? Pienogi, Jėzus tu Marija. Gerai, gerai, nupirksiu. Viskas, turiu bėgti į paskaitą. Žvelgiu į mus ir aš matau tikrą bendruomenę. Mes, kuriantis ir bendruomeniški. Mes, kaip kortos kortų namelyje. Remiamės, palaikome vienas kitą ir taip sukariame mūsų civilizacijos žiedą. Na, žodžiu, supratote. Ačiū Jums už dėmesį. Ačiū Šarūnai už prezentaciją. Gal kas klausimų turėtų? Nu gerai. Kitas pranešimas tada bus Edvino. Jo nėra. Kaip tai nėra? Jo jau seniai niekas nebematė. Padiskutuosime visi. Aš tikiuosi, perskaityt.
Alo? Tai? Ne, ne. Ką? A ne? Ne, ne, ne. Aik tu. Aik, rimtai? Negali būti. Nu, ne, ne, ne. Ne? Ne? A ne? Ne. Nu, okei. Okay. Gerai. Nu, žodžiu, gerai. Iki. Atsiprašau, tai ar galėtum truputį tyliau? Va, turiu. Kiek naujų politinių režimų būtų jau dabar atsiradę ir kiek įspūdingų diskusijų būtų įvykę, jeigu Čerčilis nebūtų ištaręs argumento apie 5 minučių pokalbį su statistiniu rinkėju. Turiu, parašiau. Viskas. Thank you.
Ar visuomenė mane, ar aš visuomenė. Mano istorija. Politikoje yra taip gera, kai tave myli. Dar geriau, kai tavęs bijo. Bet geriausia, kai netyčia nulūžus kompui vordas, vis tiek viskas spėja užsėdinti. Deja, likimas ne visiems vienodai dosnus. Ne visiems medaus fontanuose rašto darbus rašyti. Aš esu vienas iš tų, kuriems likimo vėjai pučia čiaurus ir negailestingi. Galiu klausti, kodėl? Galiu iškelti kumštį į dangų ir sušukti, o niekšingasis likime. Kas skirsto laimėjimus tavoje loterijoje? Arba pakelti akis dangun ir ištaręs, nu brolelė, čia tai bent smalelė, išdidžiai nepasiduoti, juk pats kaltas. Iš praeities ataidi pranašiški filosofo žodžiai. Vitena. Nu kiek kartų tau galima sakyti, nepasilik visko paskutinį nakčią ir susitvarkyti kambarį. Juk, kai žvelgi artėjantį deadline, artėjantis deadline'as žvelgia į tave. Ir aš šintieji tampu parašiusiais. Veikiantieji nuveikusiais. Bent jau čia, pas mus, Pensvamai. Jau nunešiai? Jis matė deadline'ą nukėlę.